Labas vakaras visi. Šiandien tai yra ketvirtas Ronaldo Reigano klubo susitikimas Kaune ir aš dar nemačiau šitiek žmonių jame. Tai sveikinu visus. Ar galime parodyti, kiek mes čia garso turim? Ačiū labai. Tradiciškai mūsų susitikimas prasideda padėkom tiems, kurie padėjo suorganizuoti šį susitikimą. Tai visų pirma, didžiausius linkėjimus siunčiu Seimo nariui Mantui Adomėnui. Jam paplokime. Toliau čia esu susirašysi. Donatas, Jonas, Paulius, Justė, Martina, Simona, Justė, Juta ir dar daugelis kitų. Ką aš noriu šiandien pasakyti ir ką pristatyti, visi turbūt puikiai žinote, kokia mūsų šiandien tema. Nežinot, kokia tema. Politika ir žurnalistika, žiniasklaida. Ir tu. Ir kokiegi mūsų svečiai šiandien. Aš žinokit, kadangi turiu pristatyti labai garbingus asmenis, aš pasirašiau. Knygų autorius. Žurnalistinės plunksnos meistras. Žurnalistas, publicistas, TV laidų vedėjas Andrius Užkalnis. Paplojam! Paplojam, paplojam stipriau! Jis atvažiavo dėl mūsų į Kauną. Beje, jisai kilęs iš Kauno. Mes mylim kauniečius. O dabar tai prasidės tirada, žinokit. Jau dabar tai turiu užsirašius visą kilogramą visokios didelės informacijos apie kitą mūsų prelegentą. Jis fizikas. Išleidęs knygą, kodėl krepšinis Lietuvoje gražesnis už politiką. Daugiau kaip 20 metų politikoje. Kaip pats pasakė, Seime nėra nei vieno komiteto, kurio nariu jis nebūtų buvęs. Taip, tai yra Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų pirmininkas Andrius Kubilius. Wow, Kaunas myli Andrių Kubilių. Prašom jūs prisėsti. Na, o šiandien visą diskusiją pasistengsiu vesti aš, Aistė Gedvilienė. Ir aš tikiuosi iš tikrųjų labai aktyvaus jūsų dalyvavimo, jūsų klausimų, nesidrovėkite. Jeigu bus necenzūriniai, išmesime. Taip pat mes turim šiek tiek alaus, vaišinkitės. Ir tikiuosi praleisite labai gerą vakarą. Taip kad pradėsime. Atsiprašau, kažkas man pakuždėjo, kad čia šiandien šį vakarą pas mus užsuko Kauno miesto meras. Kur mūsų miesto meras? Pasveikinkim! Prašau užeiti ir tarti mums kokį tai sveikinimo žodžių. Diliulė, garbė jūs čia matyti. Labas vakaras visiems, mėly Andriai. Matau scenoje du yra. Trečio Andriaus tikrai nereikia. Tema, aš suprantu, tikrai labai aktuali. Dar aktualesnė tema būtų, jeigu politika, žiniasklaida ir krepšinis. Nes miestas yra krepšinio miestas, turi geriausią Baltijos valstybėse Žalgirio areną ir nieks iš miesto jos netims. Bet aš tik tai savo noriu pasakyti tokią mažą repliką apie žiniasklaidą. Jeigu Kaune gimsta ketvertukas arba laimi Žalgiris, tai yra vos ne visos Lietuvos pergalės. Jeigu Kaune įvyksta koks nors škvalas arba suimamas koks agurkinis, tai jau yra tik tai Kauno problema. Tai aš noriu pasakyti, visa, kas gera, eina iš Kauno, bet pasisavinama Lietuvos. Kaip ir geriausiai, sakykime, pavyzdžiui, vienas ar kitas Andrius, tai norėtųsi iš ties to didesnio objektyvumo. Apie politiką aš nešneku, bet apie faktologinius įvykius, kurie Kaune gerai įvyksta, norėtųsi, kad jie būtų ir traktuojami, kaip jie įvykę Kaune, o ne tik tai Lietuvoje. Tai geros diskusijos ir sėkmės. Ačiū miesto merui, paplokim. Ačiū Jums labai uždėmesi. Na ir pradedam. Taigi pirmas klausimas iš tikrųjų bus, aš nežinau, kuris ir pradės, sako jis, kaip pasakysit, kokios žiniasklaidos norėtųsi, kokie galėtų ir negalėtų būti, ir kodėl jį yra tokia, kokia yra. Prašau. Labas vakaras. Čia
vedėja pasakė, kad pirmą kartą mato šitam klube tiek žmonių. Aš taip apskritai pirmą kartą gyvenime tiek žmonių matau. Čia kaip per Mamontovo paskutinį koncertą tikriausiai. Apie klausimą. Kalbėdamas, man buvo įdomu, kad Andrius Kubilius nežinojo, kokia bus susitikimo tema, arba jam nepasakė, arba nuslėpė. Bet iš tikrųjų aš pasakiau tai, ką aš dabar pakartosiu. Man atrodo, kad Lietuvoje žiniasklaida yra geresnė, negu Lietuva nusipelnytų turėti pagal gamtos dėsnius. Aš turiu omenyje gamtos dėsnius, gyventojų skaičių, gyventojų perkamąją galią ir be galo ilgą tradiciją, kai visam civilizuotam laisvam pasaulyje klostėsi žiniasklaida, augo tradicija, buvo auginami talentai, tie talentai brendo, paskui augino jaunesnius už save talentus. Visko šito Lietuva neturėjo. Lietuva iš tikrųjų pradėjo auginti savo žiniasklaidą tik tai prieš 20 metų. Ir tai, ką dabar Lietuva yra pasiekus, man atrodo, yra nuostabu ir žymiai, žymiai geriau, negu mes nusipelnytume turėti. Tai yra tuo pačiu metu žymiai blogiau negu tai, ko mes norėtume. Mes norėtume žymiai geriau, mes norėtume geresnių televizijos laidų. Aš norėčiau asmeniškai storesnių laikraščių su daugiau tarptautinių naujienų. Man atrodo, tarptautinės naujienos ir ekonominės naujienos yra viena silpniausių Lietuvos žiniasklaidos grandžių. Bet visą laiką reikia žiūrėti ne tik į tai, ką mes norim, bet į tai, ką mes realiai galim turėti. Ir man atrodo, kad realiai mes turim labai daug. Pavyzdžiui, pasižiūrėkim į tuos faktus, kurie dabar šiandien yra žiniose. Sakykime, Darbo partijos byla ir jos lyderis atsidūręs čia visai netoliese už Žaliakalnio Kauno klinikose. Man tai yra laisvos šalies žiniasklaidos požymis, kad absoliučiai kiekvienas aspektas yra išnagrinėtas ir išnarpliotas. Kad yra išklausinėti gydytojai, apie tokias ir panašias medicinines būklės. Kad yra išklausinėti rėmėjai ir priešininkai ir prokurorai ir advokatai ir kas tik tai nori. Ir tikrai žmogus turėtų būti aklas, kurčias ir nieko nesuprantantis, kad jisai galėtų pasakyti, kad jo, ką Uspaskichą paguldė į ligoninę, aš nieko nežinau. Taip neįmanoma. Todėl, kad, man atrodo, žiniasklaida padarė ir daro labai daug. Jeigu mes pagalvosim apie kiekvieną rezonansinę naujieną, kuri ir aplinkui yra, man atrodo, jos yra padengiamos, aptariamos labai gerai. Nenoriu pasakyti, kad jos negalėtų būti aptariamos dar geriau. Taip tikrai galėtų būti padaryta. Bet mano bendras įspūdis, tai yra susižavėjimas ir tikriausiai, toksai noras nulenkti galvą, kaip palyginti neturtingoje, palyginti nepatyrusioje šalyje, Lietuva per 20 metus sugebėjo užsiauginti tokią žiniasklaidą, kokią turi dabar. Pirmas dalykas, tai dar sykį labą vakarą visiems. Iš ties smagu matyti tokią gausią ir jauną auditoriją, kuriai labai tinka tai, ką Ronaldas Reaganas yra sakęs, man viena jo frazė yra įstrigusi. Don't be afraid to see what you see. Tai nebijok matyti tai, ką tu matai. Tai čia, žiūrint į tokią jūsų auditoriją, iš tikrųjų akis nelabai tiki tuo, ką matai. Dėl žiniasklaidos. Skirtingai nei Andrius Užkalnis, puikus publicistas, dušė, manau, tikras konservatorius, gal labiau britų negu Lietuvos. Jis yra žiniasklaidos subjektas, o aš esu objektas. Tai šiek tiek
Jeigu mane mažiau kritikuotų, turėčiau geresnę nuomonę apie lietuvišką žiniasklaidą. Bet didelę dalim turbūt sutinku su kolega Andrium. Čia iš tikrųjų tiek Andrium, kad kaip vis Andrium, jo, Andrija, galėtumėm pavadinti šitą vakarą. Bet gal aš pasakyčiau taip, yra klausimas, su kuo mes lietuvišką žiniasklaidą lyginame. Jeigu lyginam su tuo, ką tenka matyti vakaruose, skaitant Economist ar Financial Times, tai aišku, turbūt mūsų žiniasklaidoje tokio pobūdžio žiniasklaidos trūksta. Jeigu matyti, kokį kelią nuėjo mūsų žiniasklaida, iš tikrųjų yra nemažas kelias žiūrint nuo 90 metų ir galima tuo pasidžiaugti. Jeigu pasižiūrėti, o kaip žiniasklaida galėtų atrodyti po sekančių 20 metų, aš manau, kad irgi mes turime nemažai privalumų dėl to, kad Lietuvos žiniasklaida yra pakankamai jauna, nauja, nesusigulėjusi ir matant tai, kas vyksta pasaulis su internetu, su Facebooku, su visa nauja žiniasklaida, tai mano manimu Lietuva tam tikrą prasme turi pranašumų ir privalumų ir tai gali iš tikrųjų lemti tai, kaip atrodys sekantis 20 metų. Iš kitos pusės aišku, kad viešoje erdvėje Lietuvoje, žiūrint iš politinės pusės, jinai nėra visiškai atsieta nuo tam tikrų geopolitinių procesų, kurie vyksta aplinkui. Ir tuos dalykus irgi turime matyti. Ir žiniasklaidos, kuri formuoja tame tarpe ir didelę dalim politinę darbotvarkę, jos skaidrumas, jos gebėjimas atsiriboti nuo kokių nors pavojingų įtakų, yra tai, ko Lietuvoje taip pat galėtumėm pageidauti žymiai daugiau. Taigi, tiek vienas pašnekovas, tik kitas pasitiki Lietuvos žiniasklaidai ir tai yra gerai. Bet aš norėčiau pakalbėti apie populizmą ir kiek prie populizmo reiškinio prisideda Lietuvos žiniasklaida. Gal Andriu? Populizmas yra labai, labai sunki tema, todėl kad nėra tikriausiai iš toj salėje ne vieno žmogaus, kuris pasakytų, kad populizmas yra gerai. Tuo pačiu metu šitoj salėje tikriausiai nėra ne vieno žmogaus, kuris galėtų padėjęs ranką ant širdies pasakyti, kad jisai taip pat kaip ir jo aplinkiniai nevartoja tos pačios populistinės žiniasklaidos produktų. Iš tikrųjų, kalbant apie žiūrovus ir skaitytojus, yra labai didelis dviveidiškumas. Iš vienos pusės žmonės mėgsta kalbėti apie tai, kad žinios yra prastos, žinios yra bulvarinės, kad žinios yra suvestos iki tokio visiško pramoginio lygio. Ir ypatingai mes šitą dažnai matome televizijoje. Mes matome, kaip smunka tokių tradicinių informacinių publicistinių laidų populiarumas ir televizijos gamina tokį produktą, kur yra šiek tiek žinių susieta ir sumaišyta su labai daug populiarių veidų, populiarių paskalų, aukštuomenės naujienų ir kitokių šedžiaus vestuvių. Bet jeigu mes pažiūrėsime objektyviai į tai, ką tie patys žmonės suvartoja ir ką jie noriai persijungia ir prie ko pasilieka jų laikraščio pirkimas arba jų televizijos pultelis, tai mes pamatysim, kad mes patys kritikuojam ir mes patys ir tą patį vartojam. Aš noriu papasakoti labai trumpą atsitikimą. Buvau svečiuose prieš galbūt porą metų vienoj kompanijoj, kur užėjo kalba apie blizgius žurnalus ir apie žurnalą Žmonės.
beveik visi dalyvaujantieji kaip tiesiog, na, kaip privaloma beveik tvarka pasisakė, kad jie žurnalo žmonės neskaito ir nematė, tik tai vat matė kioskę viršelį. Ir ten, sako, visą laiką būna Zvonkė arba Jagelovičiūtė, reiškia, ant viršelio. Paskui vakaras ėjo toliau ir užėjo kalba apie vieną tokią aukštuomenės žinę, kuri, aš visiškai tiksliai žinau, buvo tik tai praėjusio ketvirtadienio, tai vyko penktadienį, tik tai žurnale Žmonės. Kitur jos nebuvo. Visi dalyvavusiai tame vakarėlyje ją buvo skaitę. Kai aš, dėja, šiandien negaliu vartoti alaus, kadangi aš esu prie autotransporto priemonės vairo ir važiuosiu atgal į Vilnių, bet kadangi aš buvau tada, nebuvau prie autotransporto priemonės vairo, tai aš pradėjau žmonių klausinėto, tai kaip tu skaitėjai, reiškia šitą. Visi skaitė atsitiktiniu kažkokiu tai būdu, vienas buvo pas kirpėją, kitas pas stomatologą, kitas matė pas mamą, kitas tiesiog sakė, aš vat atsitiktinai, nu, iš tikrųjų tai pirmą kartą pavarčiau ir mačiau. Visi buvo skaitę. To apsimetinėjimo yra labai labai daug. Ir kalbant apie populizmą, žurnalistai patys gali labai caksėdami liežuviu arba labai dūsaudami sakyti, kad jiems nemalonu yra aiškinti supaprastinant, pasakoti supaprastinant, privesti kiekvieną istoriją iki primityvaus ir paprasto lygio. Deja, tuo pačiu metu jie patys žino, kad publika nori to ir dažnai nenori nieko kito. Ne visada, bet dažnai nenori nieko kito. Ir čia atsiranda labai labai pavojinga ir keista riba, kad tai lyg ir yra užburtas ratas, kad reiškia žmonės žiūri ir skaito tą, ką jiems rašo ir rodo, o rodo ir rašo tą, ką jie skaito. Ir lyg ir kas čia pirmas višta ar kiaušinis, kas ką nulėmė. Bet iš tikrųjų atsakingas žurnalistas gali kartu būti ir įdomus, ir informuojantis, ir pasakojantis, ir atskleidžiantis. Bėda yra ta, kad tikriausiai, kaip ir daug kur kitur, kad žurnalistas galėtų tai daryti, jisai turi pasiekti pakankamą pažįstamumą, pakankamą autoritetą ir pakankamą veiksmų laisvę. Sunkumas yra tame, kad dažnai, kai žmogus pasiekia jau tą lygį, kai jisai gali išeiti, žengti už popso ribų, už primityvo ribų, jisai jau būna pavargęs ir jam jau nebeįdomu. Ir jisai, jeigu to troškimo pagrindinę žurnalisto funkciją vykdyti, o pagrindinė funkcija yra stebėti, suprasti ir paaiškinti, jeigu žurnalistas neturi to troškimo, tai tikriausiai... Čia priešai mane buvo išjungi. Iš tikrųjų, net pamečiau apie, nes ten man ekrane rodo, ką aš nekėti, tai aš dabar nubėgo akis. Jeigu to pradinio troškimo atlikti žurnalisto misiją nėra jauname žmoguje, tai paskui, kai tas žmogus pasiekia kažkokias tai aukštesnį profesinį laiptelį, jisai ir neatsiranda. Todėl, čia tai yra tokia situacija, kur yra galbūt tik tai vienas būdas, kaip dalykai gali išeiti gerai ir labai daug būdų, kaip jie gali susigadinti. Todėl rizikų yra pakankamai daug. Populistinė žurnalistika, mano galva, yra didelė rizika, nulemta objektyvių veiksnių ir visiškai pasakyti taip, kad mes pasieksim tokį etapą, kai visa žurnalistika bus atsakinga, tai būtų naivu. Mes galim tikėtis laipsniško gerėjimo, štai, manau, taip. Tai aš pratesdamas gal Andriaus mintis, tiesą sakant, nedaug ką ir turiu pridurt, man atrodo, Andrius labai giliai analizuoja tą žiniasklaidos būklę, bet aš šitoje vietoje gal atskirčiau kelis dalykus. Tai nors
nepamenu, ar būčiau ką nors pirkęs žmonių žurnalą. Bet aš manau, kad jis turi savo auditoriją ir aš nesakyčiau, ir didelį auditoriją, nesakyčiau, kad tai yra nu, kažkoks blogis savaime. Kad čia vat, kažkas tokį žurnalą spausino, kažkas jį skaito. Aš turiu pasakyti, kad jeigu kur nors pamatau ant staliuko, taupinama savo pinigus, aš jį pavartau vis tiek. Ir man kartais būna visai ten kokiu nors pikantiškų naujienų iš to gyvenimo. Bet matyt, mes turim skirti kelis dalykus. Tai iš tikrųjų tas populizmas, šitaip kaip jį čia pavadinti, arba tokios pigaus populiarumo ieškojimas, jis yra suprantamas ir jisai turi vieną savybę, na, tai aš ją pavadinčiau paviršutiniškumu, kuri yra irgi vėlgi labai visiškai aiškiai suprantama, bet ko Lietuvoj trūksta, tai mano manimu trūksta labai aiškiai atsiskyrusios, nepaviršutiniškos žiniasklaidos, kurią galėtum, turėdamas laiko ir nusipirkti ne tik tai pavartyti ant kokio nors staliuko, ir jinai būtų kaip tik skirta tokiai auditorijai, kuri, na, štai norėtų tokios žinios ir tokios žiniasklaidos. Tai iš kitos pusės, aišku, gal toks noras yra irgi ne visai atitinkantis šiandieninio gyvenimo ir globalių tendencijų tam tikro pokyčių. Kas vyksta, šiaip mano manimu, kas vyksta toj pačioj žiniasklaidoj. Tai jinai darosi vis greitesnė. Internetas, Facebookas daro visą žiniasklaidą žymiai greitesnė. Jinai fiksuoja momentą, jinai jį čia pat perduoda. Ir tokiu atveju be abejo, kad tokia greita kaita, jinai lemia tą, na, sakykime taip, matomą paviršutiniškumą. Nebėra tokiai greitoj kaitoj, nebėra vietos elementariai, nebėra erdvės kažkokiai gilesniai analizė. Tai ta kaita, jinai yra visiškai, taip sakant, lemta to, kas vyksta technologiškai, kas vyksta pasaulyje ir matyt, kad mes tiesiog turim būti tam pasiruošę, kad tai natūraliai vyks. Aš vis galvoju, pavartydamas ir amžinatelsi tėvuko išleistą, sakysim, laiškų knygą, kaip Lietuvoj, palyginus va, su 20 amžiaus viduriu, kaip yra dingęs tai, ką pavadinčiau epistoliariniu žanru. Mes nebemokam rašyti laiškų. Elementariausiai. Ir to mums nebereikia. Mūsų visi laiškai yra trumpi ir kuo toliau, tuo labiau trumpėja ir lietuviškų raidžių nebelabai rašo. Ir taip toliau. Ir tai yra natūrali gyvenimo tekmė. Pavarčius štai 20 amžiaus vidurio ar pradžios mūsų tėvų ar senelių laiškus, na tai visas žanras būdavo. Rašydavo, taip sakant, 6 puslapiai ir dar nesutelpa. Tai štai ta kaita greitoji, jinai iš esmės labai stipriai keičia daugelį dalykų, kurie palyginus, sakysim, kelis dešimtmečius pažiūrėjus atgal, iš tikrųjų buvo visai kitokie. Norėčiau dar paklausti, truputėlį papildyti jūsų atsakymą klausimu, bet jums kaip politikui, kasdieniam darbe, ar nesunku atsispirti nuo populizmo? Iš tikrųjų, yra įvairių, taip sakant, progų, kada jūs galite būti populiarus arba galite būti nepopuliarus. Tai kaip dažnai, taip sakant? Na, aš manau, kad gal, aišku, yra tam tikro sutapimo tarp tos populiarios žiniasklaidos ir populizmo politikoje. Ir yra tos kai kur norų politikoje tiesiog reiškia pakeisti jos visą turinį kažkokiu atrodymu. Man iš tikrųjų didelį įspūdį paliko visai nesenai perskaityta Tony Blairo prisiminimų knyga Journey, berods, kelionė. Tai kuris irgi iš tikrųjų iš pradžių daug dėmesio skyrės tam populiarumui ir tikrai buvęs labai populiariu,
Po to vis toliau savyje pervertindamas daugelį dalykų, galų galia ateina prie išvados, kad vis tik tai darbai ir rezultatai esant dirbant politikoje yra svarbiau negu tai, kaip tave ten labai gražiai parodys kuri nors žiniasklaida, kuri iš tikrųjų va, dėl to didėjančio tempo kitas iki iš tikrųjų tam politikos turinių rezultatų tiesiog nebeturi erdvės ir galimybių tinkamai parodyti. Ir jisai pats galų gale daro išvadas, kad vis tik tai, jeigu reikia pasirinkti tarp rezultato, net ir tuo atveju, kai jį yra neįmanoma labai populiariai parodyti, ar rinktis populiarumą kokio nors televizijoje, jisai renkasi rezultatą, kad ir kaip sunkiai jisai būtų pasiekiamas. Tai aš visat vėlgi iš savo tos politinės patirties vis tik tai matau, kad ir Lietuvoje žmonės galų gale vertina politiko darbo rezultatą. Miestuose. Na, miestuose ar ne, ne miestuose, bet ir pačiam politikui galų gale. Aš pats save vis atvertinu nu, pagal tam tikrą tokį savo vidinės tokios sąžinės tam tikrą principą. Tai rezultatas, pasiektas rezultatas, kad ir labai nepopuliariom priemonėm, jis yra na, tas pagrindinis ženklas, kurį tu savo pats vertini. Aš Andriaus norėčiau paklausti, ar jisai galėtų va dabar greitai išvardinti tris populistus Lietuvos didžiausius? Manęs tikriausiai, nes prieš tai kitas Andrius kalbėjo, tai dabar manęs klaus. Tris didžiausius populistus. Man atrodo, aš pasakyčiau taip, kad tai neskambėtų kaip vertinimas, kaip vertybinis vertinimas, bet tik tai vat, paminėt tai, kokie žmonės geriausiai tvarkosi su viešaisiais ryšiais ir paskui aš labai trumpai pasakysiu, ar tai gerai ar blogai. Man atrodo, visi pagalvoja apie Vilniaus merą Artūrą Zuoką, tačiau aš nepasakyčiau, kad Artūras Zuokas pasiekiantis mažas taktinės pergalės taip jau stipriai jas išverčia į didelę strateginės ir didelius rezultatus, nors be abejo tai yra naujosios tos kartos politikas, kuris tvarkosi su žiniasklaida ir kuriam žiniasklaida, kaip angliškai sakoma, valgo iš rankos. Aš manau, kad Viktoras Uspaskichas yra ir viešuosius ryšius ir populizmą įvaldęs puikiai politikas, todėl kad jisai suprato, kad tam elektoratui, į kurį jisai taiko, pirmiausiai reikia trumpai, antra, reikia daryti įsivaizduojamai ir trečia, nereikia daryti per daug, nereikia sąrašo, užtenka vieno skaičiaus 1509, vaizduotė yra nelabai didelė, tą visą vaizduotę užima vienas pažadas ir to gana, nereikia komplikuoti. Tai mano galva yra ciniškas ir man asmeniškai nepatrauklus populizmas, bet jo efektyvumą mes matom. Ir tikriausiai trečią aš norėčiau paminėti Rolandą Paksą, todėl kad jisai irgi išsirinko vieną pranešimą apie tai, kad jisai yra už teisybę arba kaip dabar sakoma teisybę. Ir už tai jį skriaudžia. Pasižiūrėkite iš viešųjų ryšių taško. Tai yra vienas pranešimas, viena žinutė, viena mintis ir viena vertybinė orienta. Aš beveik pasakiau viena tauta, viena valstybė ir ten kaip toliau reiškia. Bet iš tikrųjų viskas suvedant į visišką paprastumą. Andrius Kubilius kalbėjo apie tai, kad tempai pagreitėjo ir būtent dėl to atsirado viešų žiniasklaidos valdymo
fenomenas. Pažiūrėkim labai paprastą pavyzdį. Kaip anksčiau, dar prieš 20 metus, žmonės sužinodavo žinias. Būdavo arba spaudos konferencija, arba pakalbinamas koks nors politikas. Ir tai dažniausiai būdavo žmonių suvartojama arba vakaro televizijos žiniose, arba kitos dienos laikraštyje. Reiškia, tarp kalbėjimo, tarp pokalbio, tarp informacijos pateikimo žurnalistui ir tarp to taško, kai, kai gauna jau vartotojas galutinis, buvo tam tikras atstumas. Pasižiūrėkit, kas vyksta šiandien spaudos konferencijose. Pirmoje arba ne pirmoje eilėje sėdi jaunimas iš Delfi, Elrytas LT, 15 minučių LT, Balsas LT su nešiojamais kompiuteriais ant kelių ir jie pradeda rašyti vos tik prasidėjus renginiui, o dažnai turi vadinamą zagatovkę jau dar renginiui neprasidėjus, nes maždaug numato, apie ką bus kalbama, nes jau žino, kas šnekės. Kartais jau būna parašytas visas straipsnis, tik tai reikia prikabinti kelias citatas, išsiųsti, nesvarbu kas pirmas. To refleksijos laikotarpio nebelieka absoliučiai jokio. Ką daro politikai gerai įvaldę ciniškus menus arba amatus darbo su žiniasklaida? Kadangi tu supranti, kad tave kalbins, tavęs klausys ir apie tave rašys žmonės, kurie neturės jokio laiko patys pagalvoti apie tai, ką tu čia pasakėjai, kas čia atsiskleidė ir ką tai reiškia, tai reikia sukramtyti ir sudėti į vadinamus soundbaitus. Ir geras politikas žino, kokias būtent citatas įdės į televizijos žinių biuletenį, kokios citatos atsiras laikraščio antraštėje, tos turi būti šiek tiek trumpesnės, turi būti labai paprastas sakinys be šalutinių. Ir pakankamai gerai pasiruošus ir dar esant taip dar pridėjus šiek tiek pasukus cinizmo, pakartojus kelis kartus, kad net ir ypatingai žioplas dar išgirstų, jeigu praleido pirmą kartą, galima būti beveik garantuotam, kad pagal užprogramavimą atsiras žiniasklaidoje žinutė. Todėl, kad tie žmonės, kurie rašo žinias, yra iš esmės prieš patyrusi politiką yra beginkliai. Todėl, kad jie parašys tai, kas jiems bus pasakyta. Paklausti jie neturi laiko. Arba jiems jie net neturi tokios užduoties. Pagalvoti jie neturi laiko. Patikrinti informaciją jie irgi neturi laiko. Kas paduota, tas parašyta. Jeigu kita politinė jėga, opozicija arba kritiški žurnalistai norės atmušti arba sukritikuoti, tai bus vėliau, tai bus jau tik tai po dienos kokios. Tai bus pradinis efektas jau prarastas ir pradinis rezultatas bus būtent to manipuliuojančio politiko rankose. Jau minėtas Tonis Bleras labai gerai, ypatingai savo pirmosios kadencijos metu, buvo įvaldęs šitą dalyką ir Britanijoje daug kas pastebėjo, kad iš esmės valdo viską net ne premjeras, net ne vyriausybė, o tie, kas programuoja kalbas ir tie, kas programuoja, kas bus žiniasklaidoj. Paskui dalinai žiniasklaida suprato ir išmoko elgtis su tuo žaidimu, dalinai buvo skandalų, kaip pavyzdžiui nutekėja elektroninio pašto laiškai, sakant, kad šiandien įvyko kažkokia tai tragedija, tai labai gera diena nutekint blogas žinias, kadangi jos nusmiks ir panašiai. Bet tai užėmė laiko. Ta kelionė, sakykim, tarp premjero Tonio Blero pradinio elgesio, kai jisai tik buvo išrinktas berods 97 metais, ir tarp to politiko, kokiu jisai tapo jau prieš apleisdamas savo postą, tai buvo pakankamai ilga kelionė. Matydamas tai, kaip šiandien dalis Lietuvos, ne visa Lietuva, bet dalis Lietuvos buvo suvystyta Viktoro Uspaskicho, man iš dalies liūdna, bet iš kitos pusės aš suprantu, kad tai ypatingai amžinai labai ilgai nesitęs. Tai yra
sunkios, ilgos kelionės, to vadinamo stataus mokymosi kalno pati pradžia. Bet tas kalnas turi ne tik pakalnę, jisai turi ir viršūnę, į kurią mes užeisim pamažu. Sutinkat, ar jūs sutinkat su šituo trejetuku, iš tikrųjų? Tai tikrai negaliu ginčytis. Kas tai bus, kai du pirmūnai šitam trejetukė susijungs? Na, tai aš pirmas dalykas, iš tikrųjų, pratesdamas tai, ką Andrius Užkalnis kalbėjo. Aš negaliu ginčytis su tuo sąrašu pateiktu. Antras dalykas, tai kas yra, man atrodo, kuo pasižymi tas lietuviškas populizmas politikoje. Tai yra noras ir tokia pastanga būti ir išlikti vienos žinios partijom. Ir mane tas kartais labai stebina. Iš tikrųjų, gal tas veikia kažkiek žmonių supratimą, bet vat, kaip ir Andrius Užkalnis sakė, žinom vieną žinią 1509 litai minimali alga, apie kitą partiją žinom, kad jie yra už progresinius mokesčius, dar kuri nors partija yra aplamai prieš kokį nors mokesčių didinimą. Ir tai yra tokios vienetinių žinių, taip sakant, pavydalas partijom nesistengiant apimti platesnį vaizdą. Ir tai yra toks pagrindinis to lietuviško populizmo bruožas. Dabar paskutinis klausimas, Aistės, kas bus apsijungiant. Čia, taip sakant, tą darbotvarkės projektą įgyvendinant. Aš manau, nu, yra vedybos iš reikalo ir aš nemanau, kad tai gali pagimdyti ką nors labai ilgą laiką. Ar tai įvyks, ar nevyks, pamatysim. Aš manau, tos vedybos gali įvykti iš tikrųjų ir matyti logiką tokia, kad jos įvyks. Bet ilgalaikė prasme, kaip Andrius sakė, pakeliui į tą kalno viršūnę, čia dar vienas toks praėjimas sunkesnių ruožų, bet tai yra vis tiek tai, kas pakeliui praeina. Dabar norėtųsi pakalbėti apie autoritetus, kas yra autoritetas žiniasklaidoje ir kas yra politikoje. Ir kiek prie autoriteto kūrimo prisideda žiniasklaida? Čia gana sunkus klausimas, kas yra autoritetai. Man atrodo, kad tokių neginčiamų arba beveik niekieno neginčiamų autoritetų tai žiniasklaidoje kaip ir nėra. Yra aš visą laiką sakau, kad sakykime, šou versle yra žmonės, kurių niekas negali kritikuoti. Tai tikriausiai Rolandas Kazlas, Juozas Erlickas ir Mikutavičius. Tai apie juos yra rašoma tik tai gerai. Bet žiniasklaidoje tokių nėra. Man regis, kad yra pačios žiniasklaidos vystymuisi labai sveikas dalykas, kad žmonės skaitytojai, man regis, priima žiniasklaidos pateikiamą žinutę, žiniasklaidos pateikiamus vertinimus ir interpretacijas labai labai kritiškai. Kartais taip kritiškai, kad kritiškumas darosi panašus į skepticizmą ir toliau cinizmą. Aš dažnai šitą patiriu pats, skaitydamas komentarus prie savo vedamųjų, kai visą laiką, nesvarbu apie ką aš parašyčiau, vis tiek kas nors ir nemažai žmonių pasakys, kad arba straipsnis nupirktas, arba aš gavau užduotį, arba kieno nors kišenį, kada prašyčiau arba iškelčiau tą temą. Nors vienas iš mano tikriausiai didžiausių pasididžiavimų yra, kad kiek aš rašau,
tai man temų niekas neužsakinėja ir netgi tuo įsimintino atveju, kai aš du kartus rašiau konservatorių prieš rinkiminiam žurnalui, abu kartus temas aš išsirinkau pats. Bet kalbant apie tą cinizmą ir skepticizmą, vis tiek, man atrodo, nors jisai kartais darosi nepatrauklus, bet jisai vis tiek ateina iš teisingų gerų instinktų. Tai yra žmogui bet ko nepakiši. Žmogus klausia, kvestionuoja ir vertina. Ir būtent dėl to aš visada sakau, kad aš pakankamai gerai, man atrodo, netgi draugiškai, kol nenusibosta, reaguoju į tuos, kas kritikuoja mane ir atsiliepia apie mane visaip, nors kartais prieinama ir iki tos stadijos, kai reikia žmogų ištrinti ar užblokuoti, bet vis tiek aš vertinu tai labai, todėl kad tai parodo, kad žmonės, kai aš kažką parašau ar pasakau, jie žiūri kaip protingos būtybės, jie rodo dėmesį, jie išanalizuoja, kvestionuoja ir tegu jie drasko į skutus, tegu jie užduoda klausimus, tegu jie neigia, tegu jie kabinėjasi prie žodžių ar prie mano argumentų ar prie mano kalbos, bet visa tai yra įrodymas, kad jie manęs klauso ir klauso įdėmiai ir jiems kažkas tai lieka ir paskui lieka kažkas tai man. Tai yra protavimo, tai yra civilizacijos požymis, tai yra protingo elgesio pavyzdys. Ir man atrodo, kad tai yra tai, kas skiria žmogų nuo gyvulio. Ir tai yra labai puiku. Na, čia klausimas buvo autoritetai, žiniasklaidoje ir politikoje. Tai aš manau, kad lietuviškoje žiniasklaidoje Lietuvos publicistikoje Andrius Užkalnis įnešė labai sveiko pokyčio. Ir aš tikrai... labai vertinu, net ir skaitydamas Andriaus tekstus Lietuvos ryte. Politikų iš tikrųjų būtų galima... Na, jeigu baigsiu žiniasklaidą, tai aš taip neturėčiau ką daugiau... Nežinau, ką dar įvardinti, gal paveiktas vėlgi paskutinių įspūdžių, visai nesenai teko lankytis Londone ir dalyvavom tokioje geroje diskusijoje su mano labai mėgstamu Economist žurnalo apžvalgininku ir dabar jau vienu iš vadovų, Edward Lucas, tai vat, galėčiau, taip sakant, kaip pavyzdį tokio aukšto lygmens intelektualios žurnalistikos matyti jį. Iš tikrųjų, turbūt Europoje, o gal ir pasaulis, sunkiai prilygstamas mūsų regiono, Rusijos, rytų Europos ekspertas ir žinovas. Ir iš tiesų, na, šitam visam greitai besikeičiančiam informacijos ir žinių pasaulį, jo analizių, jo išvalgų, iš tikrųjų, vat, tai, ko kartais labai, labai trokšti ir labai reikia. Dabar politikoje, iš tikrųjų, vėl čia galima būtų vardinti labai daug pavardžių, bet aš gal paminėčiau tik tai čia, kadangi taip ir tokia gera proga Reigano klube paminėti Ronaldo Reigano pavardę. Ir dėl, kaip tik dėl to gebėjimo, kurį mes čia, matyt, vis kalbam apie tai. Iš tikrųjų, labai stiprus politikas, kartu be abejo turėjęs labai gerą aktorinę patirtį ir kaip nebūtų keista, iš tikrųjų gebėjęs nukalti labai tobulas frazes. Jeigu pažiūrėti į tam pačiam internete, galima pažiūrėti į Reigano citatas, tai yra nuostabus sakiniai apimantis kartais labai plačią esmę, bet labai lakoniškai ir kaip ir Andrius Užkalnis sakė, iš tikrųjų nepaliekantis jokių alternatyvų žurnalistų, kaip tik tai rašyti būtent tokią frazę. Tai to iš tikrųjų sveikai dažnai pavydžiu,
kartais tas pačias Reigano citatas naudoju, kai nerandu geresnių apibūdinimų vienai ar kitai politiniai situacijai, bet iš tikrųjų tai asmenybė tikrai labai įdomi ir labai palikusi didžiulį, taip sakant, palikimą pačiai įvairiausia prasme 20 amžiaus pabaigoj, tame tarp ir mum. Norėčiau pasiklausti, ar kažkas iš salės neturi klausimų, nes iš tikrųjų mūsų laikas po truputėlį eina į pabaigą, o matau rankų mišką. Aš tada pabandysiu prinešti mikrofoną, gerai? Prašau. Labą vakarą, malonu matyti. Taip, jeigu galima, aš turiu du klausimus. Vienas yra toksai apie Facebooką. Pastaruoju metu labai kaip ir išpopuliarėjo viešoje erdvėje, aš nežinau dabar, ar čia žiniasklaida, ar ne žiniasklaida, čia jau Algis greitai klausimas. Bet ypač per šitos rinkimus kažkaip buvo labai politikai aktyviai reiškėsi, nu, kaip čia pasakyti, va, mes kokie esam artimi šalia jūsų, va, mes norime bendrauti su jumis, mes norime parodyti save ir panašiai. Tai tiesiog tosiai pat klausimas būtų, ar tai yra tiesiog iliuzija, kaip pats Facebookas, na, suteikia iliuziją, kad mes esame arčiau piliečių, kaip politikai, kaip žiniasklaidininkai. Ar tai yra iš tikrųjų Seimo narių, arba politikų, arba viešųjų žmonių artėjimas prie, na, visos liaudės. Antras klausimas yra toksai. Ar Uspaskichui buvo infarktas, ar čia tiesiog taip nušviesas žiniasklaidos dalykas? Jo, atsiprašau, aš norėčiau pakomentuoti, nes iš tikrųjų visų pirma tauta gyvena pagal tą, galima sakyti, ką Delfis parašo. Ir mes šiaip nebūtume žinoję, kad išvežė į ligoninę jį, bet, nu, didžiausios jam sveikatos, aišku, bet, na, paskui šiandien išėjo straipsnis, kad vis dėlto kvestionuoja tą dalyką, bet jau po savaitės. Ir ar taip yra teisėta manipuliuoti žmonių jausmais, kuomet, na, yra persona, kuris suteikiamas kaip gailestys, ta prasme, kad va, vis dėlto jisai buvo geras ir panašiai. Nu, suprantu, ką aš turiu minį. Tai va, nu, tiesiog taip. Tai gal aš tada nuo antro klausimo ir paskui gerbiamas Andrius Kubilius galės išsameu tikriausiai pakalbėti apie pirmąjį. Dėl Viktoro Uspaskicho, kuriam iš tikrųjų žmogiškai tai galima tik tai palinkėti, kad greičiau sveiktų, galiu pasakyti taip. Žiniasklaidos susidomėjimas jo liga ir pranešimai apie jo ligą, jeigu mes pagalvosim, buvo ne todėl, kad labai daug kam rūpėtų taip jau nuoširdžiai šio politikos sveikata, bet todėl, kad jo liga yra susijusi su labai viešu ir labai daug Lietuvai reiškiančiu teismo procesu. Ir būtent šitame kontekste tai ir buvo svarstoma. Kaip tai buvo pateikta, dabar atsisukus galima labai įvairiai kritikuoti. Galima sakyti, pavyzdžiui, mane pakankamai nustebino, sakykime, vakar aptarinėjimas gydančios gydytojos berods ar kažko iš klinikų, smulkiai tos medicininės jo būklės ir atsakinėjimas į klausimų žurnalistams. Jeigu aš atsidurčiau panašioj padėty Kauno klinikose, tai aš nelabai norėčiau, kad mano gydytoja dalintųsi su žiniasklaida šitais dalykais. Pakanka tikriausiai pasakyti, kad jisai yra hospitalizuotas ir viskas, ir daugiau detalės nesileisti. Tikriausiai svarba šito įvykio kasdieniniam politiniam gyvenime ir žurnalistų noras kuo greičiau sureaguoti ir kuo išsameu papasakoti
ir lėmė ir tos netikslumus, ir tas spekulacijas. Be to, supranta tokį dalyką, kad kadangi pastarųjų metų Lietuvos politinėje istorijoje tokie nelaukti viešų asmenų atsidūrimai gydymo įstaigose, ar Kaune, ar Ukmergėje, ar smulkesnėse ambulatorijose, buvo labai tampriai susiję su įvairiais rezonansiniais įvykiais ir bylom, tai sunku kaltinti žmonės ir sunku kaltinti žurnalistus tuo, kad jie gana skeptiškai vertina šitą situaciją. Nors galbūt, vėlgi sakau, idealiam pasaulyje atsisukus, galima būtų pasakyti, kad galbūt maksimaliai etiškai ir tvarkingai galbūt būtų reikėję elgtis kitaip. Bet buvo taip, kaip buvo, man atrodo, kad jeigu manęs paprašytų įvertinti, kaip žiniasklaida elgėsi šituo atveju, 10 balų sistemoje, aš sakyčiau, kokie 7 iš 10. Tai aišku, dėl sveikatos dalykų, tikrai matyt, čia nėra viešos diskusijos objektas ir gali tikrai būti lygų ir bėdų ir bet kam to pasitaikyti ir čia tik tai norisi tokiu atveju palinkėti sveikatos. Visiškai akivaizdu taip pat, kad tokiam aplinkybėm susidarius natūralu, kad visi tai diskutuos labai plačiai ir daug ir ilgai. Tai aš tikrai nenoriu tos situacijos kaip nors papildomai dar vertinti. Dabar dėl Facebooko, tai matyt, natūralus ir politikų noras išnaudoti tokią galimybę ir bendrauti su kiek galima artimiau su žmonėms, su rinkėjais, iš tikrųjų ir rinkimų kampanijos matyti dėl to keičiasi ir tas tiesioginis komunikavimas ar Facebook'u, ar einant nuo durų prie durų, man atrodo, jisai tikrai darosi Lietuvoje vis svarbesnis, užima daugiau vietos lyginant su tuo, kai buvo anksčiau, kai galbūt tradicinė žiniasklaida daugiau užimdavo tos erdvės. Galų gale tas tempas, iš tikrųjų net ne Facebook'as, o pavyzdžiui, tenka matyti gana plačiai naudoja ir ne tik Lietuvoje, žymiausi politikai, tą patį Twitterį leidžiant, taip sakant, vieno sakinio žinutes ar komentarus. Iš tikrųjų, tas tempas diktuoja ir politikų tam tikrą reakciją. Tam tikrą, taip sakant, sugebėjimą naudoti šias priemonės. Nors tai turi savo pavojų. Vienas dalykas yra pavojus, iš tikrųjų, visą politikos turinį pakeisti tokiais vieno sakinio dalykais. Antras dalykas, ką aš matau, iš tikrųjų, čia jau net ne, man atrodo, ir kažkur buvo, ar Delfi, ar kur tai buvo net ir iš kažkur perspausdintas tekstas apie priklausomybės atsiradimą nuo, sakysim, tų pačių Facebook'ų ar kažkokių kitų internetinių bendravimo priemonių. Tas yra, iš tikrųjų, aš esu pavartojęs tokią formulę, kad pavojus yra, kad nebe tu valdai savo Facebook'ą, o Facebook'as tave pradeda valdyti. Kitaip sakant, tiek įsitrauki, tiek pradeda dalyvauti visam, taip sakant, reagavime, kad mano manimu, politikui tai yra rizikingas dalykas. Aš visat stengiuosi pats savo galvoj pasakyti, kad 3 kartus pagalvok, ką tu nori pasakyti prieš pasakydamas arba parašydamas. Tai štai tas toks greito tempo Facebook'as ar Twitteris, jis turi pavojų, kad tu gali kažkokioj pagautas emocijos leptelėti tokių dalykų, kurių po to tikrai skaudžiai gailėsis. Tai vat kaip išvengti tos priklausomybės, taip sakant, kad visą realų politikos turinį tu pakeiti Facebook'u ar Twitter'u ir pradėti tik ten gyventi, tai politikoje tas yra pavojingas dalykas ir tą reikia visada turėti tam tikrus saugiklius vidinius nuo to apsisaugoti. Dar vienas klausimas ir paskiau iš salės klausimas bus.
Kaip dėl jaunų žmonių, kaip jie, ar jūsų manimu, jaunimas nori dirbti žiniasklaidoje ir dirbti politikoje? Bet prašau pakomentuoti. Na, aš manau, kad žiniasklaida ir politika yra toks pat darbas, kaip ir kitose srityse, turinti savo patrauklumą, turinti savo pliusų, turinti savo minusų. Aš gal nelabai žinau apie darbą žiniasklaidoje ir kiek jis yra jaunimui patrauklus. Politikoje, Lietuvos politikoje, mano manimu, ateina tas metas, kai jaunimas vis labiau rinksis. Politika arba tą viešąjį gyvenimą, valstybės gyvenimą, taip sakant, darbą valstybės tam tikrose postuose kaip savo karjeros visą perspektyvą. Iki šiol to buvo per mažai Lietuvoje, mano manimu, ypač lyginant su kitom šalim, kur matyt, tas skirtumas yra labai natūralus. Lietuvoje politika iki šiol nebuvo labai stabili ir jaunam žmogui sieti savo karjerą ten su konservatoriais ar su liberalais ar socialdemokratais nebuvo labai paprastai lengva, nematant tos ilgalaikės perspektyvos. Nes tai partija pralaimi rinkimus, po to jinai subyra, jos nebelieka. Tai to matėm iš tikrųjų Lietuvoje kaip jaunoji demokratijoje pakankamai daug. Jeigu pažiūrėti kita šalis, tai galima vardinti ir vardinti pavyzdžių. Vieną galėčiau, pavyzdžiui, visiškai netolimo mūsų kaiminystės, Švedijos premjeras Frederikas Reinfeldtas. Iš tikrųjų, visą savo karjerą šiandieninis premjeras moderatų konservatorių partijoje yra praėjęs nuo pat apačios, nuo jaunųjų konservatorių lyderio ir savo visą gyvenimą, visą karjerą, jeigu aš gerai pamenu, yra sukūręs kaip tik politinė erdvė. Nuo pat studijų laikų iki premjero, taip sakant, jisai visa jo veikla buvo būtent partinė veikla. Tai aš manau, kad Lietuvoje irgi tas ateis pamažu, kai partinė sistema irgi vis labiau išsigrynins ir jauniems žmonėms bus aišku, kad jisai susėdamas savo gyvenimą su konservatorių partija, kuri savaime suprantama yra geriausia, kad jisai iš tikrųjų, net jeigu ta partija tuo metu ir nėra valdžioje, jisai tikrai žino, kad tai yra jam galimybė iš tikrųjų siekti savo karjeros, save realizuoti, žinant, kad iš tikrųjų ateis toks metas, kai su tokia partija ar su kita partija, taip pat, taip sakant, tradicinė stabilė, jisai pasieks to, ko jis yra užsibrėžęs savo gyvenime. Kaip dėl žiniasklaidos, man atrodo, kad taip nori jaunimas dirbti žiniasklaidoj, nors tam sąlygos nėra ypatingai geros ir tuoj paaiškinsiu, kodėl. Bet norės, man atrodo, dar daugiau, nes, man atrodo, tai yra augimo procesas. Žiniasklaida nėra dėkinga profesija, ne vienintelė, nelabai dėkinga profesija, bet viena iš daugelio, tačiau jinai pasižymi tuo, kad profesinis augimas praeina menko materialinio skatinimo sąlygomis. Sakykim taip, žurnalistai, ypatingai jauni, ypatingai pradedantis, labai mažai uždirba. Pasakykim taip. Lietuvoje buvo ir dabar, ačiū Dievui, šiek tiek keičiasi, bet buvo situacija sugedus taip, kad bet kuris talentingesnis jaunas žurnalistas buvo valdantis plunksną, mokantis, turintis gerai pakabintą liežuvį, praktiškai per metus pusantrų išeidavo į viešuosius ryšius. Tiesiog beveik automatiškai, todėl kad ten elementariai atlyginimas būdavo 2-3 kartus didesnis. Išsiurbdavo iš žurnalistikos visus, kas galėjo, o ko nereikėjo jau viešiesiems ryšiams, tie daugiau pasilikdavo toj žurnalistikui. Tai nelabai daug darė profesiniam augimui.
Ačiū Dievui, Lietuvoje nėra taip kaip Kosove, kur man teko būti ir kalbėti su žurnalistais. Ten sakė, kad absoliučiai kiekvieno žurnalisto svajonė yra pasidaryti arba bendrovėj spaudos atstovų, arba gauti darbą kokiai nors nevyriausybinė organizacija, irgi panašiai kokius spaudos atstovų, bet žurnalistikoje nemato ateities niekas. Lietuvoje toli gražu taip nėra ir kadangi mane pakankamai dažnai tiek dėl mano reiškiamos nuomonės, tiek dėl geografinės kaiminystės pakviečia Vilniuje studentai, kadangi aš gyvenu toj pačioj gatvėj, kur yra žurnalistikos fakultetas Vilniaus universiteto, tai aš pakankamai daug matau jaunų entuziastingų žmonių, kurie labai rimtai nusiteikia eina į žurnalistiką ir toli gražu aš jiems žiūrėdamas į akis negaliu pasakyti, kad jisai tai tik tai nori gauti diplomą, o paskui gauti darbą kur nors šiltą Seimo nario padėjėjo ir nieko panašaus. Ne, jie to nenori daryti, jie nori užsiimti rimtą žurnalistiką. Man regis, kad per pastaruosius kelerius metus labai aiškiai visa žiniasklaida ir internetinė, ir tradicinė elektroninė, turiu omeny televiziją ir radiją, ir spausdinta suprato, o kas dar nesuprato, tai supras, kad visko viršūnė yra turinys. Ir jeigu nėra kas kuria turinį, tai nebus ir žiniasklaidos. Ir kad kurtum turinį, tu negali tiesiog vien tik tai paimti perspausdinti žinių agentūros informacijos arba perdirbti iš kitur arba išversti arba kaip kartais rašoma parengti iš užsienio spaudos. Ne, tu turi kurti savo turinį, tą turinį turi kurti žmonės, kurie turi būti pakankamai kvalifikuoti ir pakankamai motivuoti. Man regis dabar situacija yra žymiai geresnė negu, sakykime, prieš kokius 5 metus. Turbūt geras žurnalistas turėtų aprašyti bet ką, turėtų mokėti aprašyti, ar ne? Tai čia mane tuo dažniausiai ir kaltina, kad aš rašau apie viską ir nieko neišmanau. Bet... Klausimas iš salės. Labas vakaras. Grįžtant labiau prie politikos, sakykime, kalbant, gal labai ir patraukli yra ta specialybė viešųjų ryšių, bet specialistų, sakykime, tikrų viešųjų ryšių, ypač srityje politikos, kurie politikam dirbtų Lietuvoje, praktiškai nėra. Ar galėtumėt pakomentuoti, kad kartais galbūt susidarytų įspūdis, kad tie, kurie labai gerai išvysto, taip vadinant, tuos viešuosius ryšius, galbūt gauna kažkokias konsultacijas arba pagalbą iš užsienio specialistų? Ačiū. Na, aš tiesą sakant, nelabai gal žinau, kaip čia ir atsakyti. Tai aišku, kad politinės komunikacijos dalykų mes tikrai galim labai daug ko pasimokyti iš kitų valstybių, iš užsienio valstybių, iš Jungtinių Amerikos valstybių ar Didžiosios Britanijos. Mes patys esam nemažai mokęsi. Aš pats iš tikrųjų nuo 92 metų Seime prieš tai Sąjūdį tikrai esu dėkingas ir Tarptautiniam Respublikonų institutui Jungtinių Amerikos valstijų ir Britų konservatorių Westminsterio fondui ir Adenauerio fondui Vokietijos už labai daugelį pamokų, kurias aš galvoju, kad kai kurios tikrai buvo labai naudingos. Ką galiu pasakyti, iš tikrųjų mums dar pakankamai toli iki sofistikuotos komunikacijos gebėjimų, kurias teko matyti tose pačiose Jungtinėse Amerikos valstijose. Kažkada man teko vienoje konferencijoje bendrauti su jaunojo Bušo pagrindiniu politikos patarėju Karlu Rove. Ir teko klausytis jo kalbos ir aiškinimo, kaip jaunasis Bušas 2000 metais laimės rinkimus ir kokią analizę tai buvo paremta visa, taip sakant, strategija. Tai
mums pakankamai toli iki tokių analizių, sociologinių tyrimų, suvokimo, iš tikrųjų, kur, koks rinkėjas, ko jisai laukia, ko jisai tikisi. Ir čia aš manau, kad vietos jauniem, na, aš to net nevadinčiau viešųjų ryšių specialistais, o jauniem politikos komunikacijos specialistam yra tikrai labai daug. Ką Lietuvoje iš tikrųjų aš mačiau visą laiką pakankamai didelį trūkumą būtent tokio suvokimo, jo gal atsiranda daugiau, daugiau atsiranda profesionalų specialistų, bet mes labai dažnai patirdavom paprastą dalyką, kai samdaisi viešųjų ryšių konsultantus vienai ar kitai rinkimų kampanijai, tai tu pamatai, kad tie specialistai, jie žino, kaip parduoti pieną ar parduoti telekomunikacijos paslaugas, išreklamuoti ir jie bando tais pačiais metodais pabandyti, taip sakant, pristatyti vienokią ar kitokią mūsų politiko žinią. Ir labai dažnai išeidavo visiškai prastas rezultatas. Tai aš nenoriu pasakyti, kad politinė komunikacija yra kitokia negu aplamai komunikacija, bet jin turi savo labai didelių specifinių dalykų, kuriuos reikia mokėti ir žinot, ir juos reikia sugebėti gyvendinti Lietuvos politinėje viešojo erdvėje. Taip, aš manau, kad didelė dalimi tai yra patirties klausimas. Iš vienos pusės tai be abejo mokomasi iš vakarų ir tikrai nereikia dviračio išradinėti, kaip paprastos, kai kurios elementarios metodikos jau yra, apie jas parašytos knygos, jos yra sukurtos. Bet taip pat yra mokomasi, man atrodo, ir iš savo pačių patirties, iš savo pačių politinės patirties. Ir tai yra netgi svarbiau negu mokytis iš svetimų šalių. Man atrodo, kad augant, vystantis Lietuvos demokratijai, einant nuo vienų rinkimų prie kitų, šitie metodai darosi labiau sofistikuoti ir tikrai žmonės, kurie ateina padėti politinėms partijoms, tampa labiau patyrę. Todėl, kad anksčiau, kaip sakė Andrius Kubilius, dažniausiai tie, kas ateidavo daryti politinių partijų vadinamo PR-o, buvo tie žmonės, kurie anksčiau pardavinėjo šokoladinius surelius arba dar ką kitą. Ir tai buvo jų vienintelė patirtis, žinoma, geriau negu nieko, bet politinio pardavimo, politinės žinios komunikavimo jų patirties buvo nedaug. Bet su kiekvienais rinkimais, ateinant ir praeinant, tos patirties darysis vis daugiau. Ir tiek, kiek partijos, sakykime, išmoko per šiuos rinkimus, ne tik iš 1509 litų, buvo ir kitų pamokų. Sakysim, kaip Artūro Zuoko sąjunga taip, tokio populiaraus politiko ir su tokiomis mestomis pastangomis davė praktiškai nulinius rezultatus. Tai irgi bus labai didelė pamoka. Tai viskas sudarys pagrindą tolimesnėms žinioms už 4 metų, jau nei 4 nebeliko. Labas vakaras, aš norėčiau pasidalinti tokiu pastebėjimu. Sakykim, atsisukit į salę ir pamatysit, kad yra riba. Ir maždaug ties manim yra priekis, kuris klausosi jūsų, ir yra galas, kuris gyvena pats savaime. Ir taip yra dėl to, kad jūs kalbate dalykus, kurie rūpi tik jums. Tai čia toks pastebėjimas. Ir dar dabar klausimas. Man visą laiką atrodė, kad pagrindas valstybės ar bet ko yra pilietinė visuomenė. Ir mano klausimas, įvardinkite priemonės, kuriomis ta pilietinė visuomenė yra ugdoma vidurinėse arba aukštosiose mokyklose. Ir čia iš karto mano refleksija, aš pats perėjau ir vidurinę, ir pusėjau aukštąją mokyklą ir galiu pasakyti, kad tų priemonių nėra.
tai tiesiog liūdna. Ir dar vienas komentaras, kai čia, nu, tarsi, vat, apie populizmą ir telieka tuomet kalbėti. Ir dabar kitas komentaras, aš iš tikrųjų, kai vat, išgirdau tą klausimą, įvardinkite populizmus, aš taip nuo širdžiai, Andriau, tikėjausi, jog jūs sakysit, jog šitas klausimas man žemas, aš jį neatsakinėsiu. Tai galiu tik paliūdėti. Ačiū už dėmesį. Tai ačiū už klausimą, bet tai, kad jūs, kad jūs stovit jau 1.5 valandos ir užduodat klausimą, tai reiškia tai, ką mes kalbam, rūpi ne tik mums su Andriu Užkalniu. Tai antras dalykas, jūs uždavėt labai svarbų klausimą, kaip ugdosi pilietiškumas. Na, mes čia kaip tik prieš tai tarp partijos bendražygių buvom susirinkę tokioj bendruomenėje ir apie tai nemažai kalbėjom. Mano įsitikinimu, pagrindinis dalykas, ko Lietuvoj vis dar trūksta nuo pat 90-ųjų metų, tai kaip tik to paties bendruomeniškumo arba gebėjimo būti kartu, kad ir štai tokiam klube ir diskutuoti tai, kas mum rūpi. Tai tai, kad mes štai tokioj didelėje auditorijoje, Andriaus Užkalnio dėka, svarstom žiniasklaidos ir politikos situaciją Lietuvoj, man atrodo, yra labai stiprus požymis, kad pilietiškumo keliu eidami per 23 nepriklausomybės metus mes esam pakankamai toli nuėję. Nors dar galbūt nesam pasiekę to, ką iš tikrųjų norėtumėm ir turėtumėm pasiekti. Man labai stiprų įspūdį kažkada paliko prieš kokius, turbūt 2003-2004 metais Eurobarometro atlikto tyrimo duomenis, kurie iš esmės mano įsitikinimu parodė didžiąją Lietuvos problemą. Klausimas, kurį uždavė tyrėjai, sociologai visos Europos Sąjungos valstybėse, buvo labai paprastas. Ar jūs dalyvaujate kokioje nors bendruomeninėje veikloje? Ir du poliai, Švedijoje 90% žmonių atsakė, kad dalyvauja, nuo filatelistų organizacijų iki chorų, sodininkų, bendryjų ar dar kokių nors organizacijų. Lietuvoj 10% atsakė, kad dalyvauja. Kitaip sakant, 90% nedalyvauja jokioj bendromeniškoje asociatyvioj veikloj. Ir čia ir yra didysis iššūkis, kalbant ir galvojant apie tai, ko trūksta mūsų pilietiniai visuomeniai. Iš tikrųjų trūksta to gebėjimo ir sugebėjimo rinktis, svarstyti, spręsti, diskutuoti, ginčytis ir ką nors kartu nuveikti. Net galbūt ir vat pabūnant taip, kaip šiandien mes pabūnam. Tai tą mes matom ir tuo keliu einam. Ir aš manau, jeigu reguliariai Reigano klubas darys tokius renginius Kaune, tai užpildys tą spragą, kurią, kaip jūs sakėt, universitetai neužpildo, ugdant pilietinę visuomenę Lietuvoje. Aš taip pasakyčiau, kad formalizuotą pilietiškumo ugdymą galima įsivaizduoti gal nebent tokiose šalyse kaip Iranas, pavyzdžiui. Man atrodo, kad Lietuvoje yra viskas kartu ir žymiai sudėtingiau ir kartu ir žymiai paprasčiau. Aš duosiu kelis labai trumpus pavyzdžius. Renginiai, susitikimai su politikais, su visuomenės veikėjais, su žurnalistais, autoriais yra, bent jau iš mano patirties, labai dažnai organizuojami būtent aukštųjų mokyklų arba vidurinių mokyklų. Man tenka garbė nemažai juose dalyvauti, kai tik galiu. Jeigu mes prisiminsim, sakykim, kad ir šiuos paskutinius rinkimus ir baltasias pirštinės, tie žmonės, kurie ėjo su baltom pirštinėm ir kurie ieškojo ir bandė atkreipti kitų dėmesį, kuriem galbūt nerūpėjo,
į pažeidimus ir tie, kurie stengiasi padaryti, kad rinkimai būtų skaidresni, geresni ir teisingesni, visi tie žmonės buvo kažkur išmokyti. Visi tie žmonės ėjo į pradinės, vidurinės ir paskui daugelis į aukštasias mokyklas. Jie yra produktas ir jų pilietiškumas yra labai aiškus teigiamas pažymys tam galbūt neformalizuotam, tam tokiam sudėtingam ir ne visada pastebimam, bet pilietiškumo ugdymui, kuris vyksta. Ir šiandien vyksta dalykai, kurių mes neįsivaizduotumėm prieš 20 mečius, prieš 23 metus žmonių dalyvavimas. Man būtų įdomu pamatyti, kiek kokią nors akciją darom surinktų žmonių 90-ais, 91-ais metais. Man iš tikrųjų sunku būtų įsivaizduoti, kad tai būtų. Tai yra pasiekimas ir tai yra, man yra ženklas, kad nors ir netobulai, bet mūsų švietimo sistema šia prasme daro savo darbą. Ačiū Jums labai. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi girdėdama, kad abu Andrei sutarė daugeliu klausimų. Ir dabar pabaigai aš norėčiau paklausti gerbamas Andriau Kubiliau. Kuo Jums imponuoja Andrius Užkalnis? Turiu pasakyti, kad važiuodamas į Kauną, kadangi skirtingai nuo Andriaus Užkalnio važiavimo automobiliu, kurį vairavo vairuotojas, susižavėjęs perskaičiau jo pirmą įspūdžių iš Italijos paketą. Tai net supavydėjau, taip skanu burnoj pasidarė, beskaitant apie įspūdžius Andriaus iš, aš suprantu, čia tik švieži įspūdžiai. Tai aš turiu pasakyti, kad iš tikrųjų Andrius Užkalnis yra tas labai šviežias vėjo gūsis Lietuvos viešajam gyvenime. Iš tikrųjų matyt ir savo genetiką, bet ir savo visiškai nesena patirtim iš Didžiosios Britanijos. Ir tikrai džiaugiuosi, kad skirtingai nuo mūsų politikų jis niekaip neatsibosta. Andriau, Jums toks pats klausimas. Kuo Jums imponuoja Andrius Kubilius? Aš dabar įsivaizduoju, kiek rytoj feisbukuose ir kitur kai kurie asmenys, kuriem galbūt kiti įsipareigojimai arba pilnatis sutrukdė šiandien atvykti, kiek jie galės pasišaipyti iš tarpusavio savigyros sesijos čia mūsų su Andrium Kubilium. Bet aš noriu atsakyti labai rimtai. Man visuomet, kai manęs klausia, kokios žmogiškos savybės labiausiai imponuoja, aš tikriausiai, man pradžia ir pabaiga visko yra pareigos jausmas. Pareigos jausmas, tai labai aštriai jauti Japonijoje, pavyzdžiui, kur žmonės yra, man atrodo, nusiteikę visada, kad gyvenimas jiems nieko neskolingas, gyvenimas yra sunki našta ir ilgas kelias ir tik tai retkarčiais trumpos atokvėpio minutės. Aš turėjau garbės augti šeimoj, kur mano tėvai ir mano anais metais iškeliavusi geresnį pasaulį močiutė, sulaukusi 96 metų čia Kaune Žaliakalnyje, kuri visą gyvenimą nugyveno taip. Gyvenimas jai nieko nebuvo skolingas. Jinai žinojo, kad jinai turi visą laiką nešti didelę naštą ir eiti tuo keliu, kol kojos laiko. Galvodamas apie Andriaus Kubiliaus patirtį pastarąją kadenciją, man visada atrodė ir visada žavėjo tas dalykas, kaip žmogus turi galbūt auklėjimo, galbūt šeimos užprogramuotą pareigos jausmą. Ta kadencija jam nebuvo nei draugiška, nei ypatingai smagi, nei Lietuva buvo ypatingai dėkinga, aš taip pasakyčiau. Bet jisai tiesiog
ėjo tuo keliu ir nešė tą naštą, kiek reikėjo ir kiek gavo ją nešti ir niekada nesiskundė. Tas pareigos jausmas yra, kaip jau sakiau, pradžia ir pabaiga ir šitą aš sakau apie Andrių Kubilių. Ačiū. Aš iš tikrųjų noriu padėkoti visiems jums susirinkusiems, taip pat noriu padėkoti ir noriu paprašyti dar kartą garsiai paploti mūsų svečiams Andriui Kubiliui ir Andriui Užkalniui. Ačiū labai, kad atvykote ir tikiuosi, kad dar kartą jūs pamatysime Kaune. Ačiū. Ačiū jums. Ačiū labai.